Pamokos tema – lygties F nuo X su modulio ženklu lygu G nuo X sprendimas. Šiandien šnekėsime apie lygties, kurioje reiškinys po modulio ženklu lygus kitam reiškiniui sprendimą. Pirmiausia, prisiminkime, kas yra modulis. Modulis yra skaičiaus absoliutusis didumas be jo ženklo. Skaičiaus modulis lygus skaičiui, kai jis yra neneigiamas, ir lygus jam priešingam skaičiui, kai jis yra neigiamas.